Ciężko będzie się śniaka mapę, to są apie žurnalistiką. Galim pašnekėti apskritai. Kodėl mūsų visuomenė dažniausiai... Kodėl mūsų visuomenės dalis dažniausiai perka ir skaito tos laikraščius, kuriuose yra prašyti įvairūs kraupus nusikaltimai. Gal dėl to, kad jeigu šalia nieko neįvyko, reikia paskaityti kur... Bet tai kodėl žmogus visada nori, kad kas nors vyktų baisau? Tai įdomu. Kaip tai įdomu? O sakykime, jeigu vyksta koks meno festivalis, tai jau niekam tarsi ir neįdomu. Baigtų, kiek pilna žmonių buvo. Kur ir meno festivalis ir klausosi muzikos. Bet jeigu pasižiūrėtumėm tiražus... Kreipi dėmesį į blogus dalykus. Ir į blogus dalykus. O be to aš tau pasakysiu, kad vis tiek jeigu pasižiūrėtumėm, kokie yra tiražai, akistato, sakykime, ten kokio kultūros barų, tai nustebtum giliai. Nu ir kokio? Tai yra akivaizdu. Akivaizdu. Klesti smurtas. O menas merdėja. Šiandien pas mus. Šiandien pas mus klesti menas. Taip. Dainuoja operos solistai, plazdena mūzos. Ir taip toliau. Banda, apie kokią tu ištautum, gerai. Dainuoja baritonų trijo. Tai Gediminas Masiulevičius, Danielius Febra ir Benjaminas Želvys. Jei moterį mylėsime, jei nieko negailėsime, o jeigu nusivilsime, dingsime tyliai ir gražiai. Usarai narsiai ginasi, jei moteris kėsinasi, į laisvę jų branginama, laisvę ginama iš didžiai. Iš didus, iš didus, koks usaras visad bus. Jis sako, reikia mergišę naklangą uždaryt, ar klausyt šitai būna jaunesi. Jūs esate mūsų garbingas svečias, mes labai mielai klausomės jūsų atliekamos muzikos, ta prasme atsiprašau jūsų atliekamo dainavimo, esame jūsų didelės gerbėjos. Slaptos. Sakykite, kaip jūs atėjote būtent iš tą teatrą, kaip jūs pradėjote dainuoti ir apskritai, kodėl pasirinkote šitą profesiją? Na, jeigu sakyt, kaip pasirinko profesiją, tai matyčia turėjo įtakos daugiausiai tėvai. Mano tėtis dainavo, gėdojo, jis buvo toks savus vietovės, sakykim, savo miestelio gėdurius. O aš pasiekoja jo nuo pat vaikystės, kiek aš save atsimenu. Dainavau. Ir pradėjau tarp kitų dainuoti nepolietiškas dainas. Dabar sakykite, jums tėvas išrinko profesiją. Savo vaikams jūs taip pat rinksite profesiją? Turiu pasakyti, kad tėvas man jos nerinko. Čia aš manau, kad genai kažkokie buvo. O ne, vaikam aš nerinku irgi profesiją. Žinoma, kažkiek tai truputėlį, kaip čia pasakyti, nukreipiu. Gal ir kažkaip tai pasižiūri, į kurią pusę jie linksta. Ir tam yra kažkokių tai sugebėjimų. Sien muzikantai, aš manau, kad pasirinkti profesiją, tai mažai, kad aš noriu būti muzikantu. Visien reikia kažkokių gebėjimų turėti savyje, kad tu sugebi. Tu turi muzikinę klausą, tu turi balsą turėti, tu turi turėti visus tos, sakykime... Jeigu turi, sakykime, atsiprašau, balsą, bet neturi klausos. Galbūt geras muzikantas, bet jau kaip jinai patrauk, bet dabar daugelis šio laikinių žvaigždžių. Kokių žvaigždžių tu apie pop, tai muzika, aš nekitai ten ne žvaigždžių. Mes, jėzau, aš netodam žvaigždžių. Ten daugiau žvaigždžių, ką jūs sakot. Pop muzikoje daugiau žvaigždžių. Man atrodo, klasikinės muzikas, klasikinis dainininkas, kuris dainuoja operas, operetės. Čia kažkaip tai mažiau tų žvaigždžių kažkaip. Bent jau taip. Bet jos tokios rimtesnės, taip, solidesnės. Jūs galvojate, kad tai didesnės, ar kaip ryškiau šviečia, ar kaip to žvaigės. Ne, aš manau, kaip tik
dainininkai daugiau ten tose padangėse jie kažkaip tai vietos atranda, o klasikiniai dainininkai, jie dirba savo darbą daugiau ir tuo gyvena. Ar sunki muzikanto duona, ta prasme muzikos specialiai? Nebūna, kad jūs grįžtamindamas namo dainuojate, su žmona kalbate. Iš nevilties. Taip, dainuodamas. Žinoma, čia visas gyvenimo kelias, čia atskirai nėra nieko. Dainavimas, taigi, čia ne taip, kad va, atsikėlėjai, dainavai, paskui užmiršai viską ir čia amžina profesija, čia visas gyvenimas, dainininkas negali atsijungti nuo dainavimo kažkada užmiršti. Mes ir amžinai mokomės, pavyzdžiui, tai gauni partiją. Bet tu įsivaizduoji, vairuojant automobilį nereikia radijos. Taip, jau reikia. Galima pasiklausyti, nebūtinai save klausyti visą laiką, čia per ausis. Galima ir kažkur tai iš kitą pasiklausyti, pasižiūrėti, kaip atrodo. Ypač gražu, kaip moteris, damos dainuoja pasiklausyti vyram, aišku. Ar nebūna taip, kad išeinate ir užmiršote viską? Ne viską, nu tekstą. Nu, vienas žodelis iškrito ir visas sakinys. Ar improvizuojate? Kodėl būna? Ir taip. Kartais dainuoja spektaklį. Ir pas mūsų filerio tai nėra. Tai vat, aš ir galvoju, tos būdelės tokios nėra. Taip, va, tos būdelės nėra. O gal jis nepasikvečia nieko, kad gelbėtų pasuktaruotų? Yra žmonių. Tai gal draugai studijuoja partijos dar? Padeda, bet šiaip tai reikia daugiau orientuotis į savo smegenis daugiau. Ir kartais būna užmiršti kokį žodį, vieną ar kitą, ir lapą, visą partitūros. Ir žiūrėk, turi prisivyti jau. Orkestras nelaukia ten, žinot, kaip traukiniai būna. Какая я, я страдаю и белгаю.